Tiesos vaisius. Elohimo žodžiai širdyje. Gyvenimo kelias. Apreiškimas 4:03. Hebrajams 10:20. 20. Tiesos vaisius. Širdies žemė. Išmesk netiesą iš savo širdies ir padaryk ją gerą dirvą, pasiek tiesos sėklą ir augindamas tiesą dink vaisių. Žemės susigrąžinimas. Raskite netiesą, kurią Biblija sako išmesti arba nedaryti, išmeskite ją iš savo širdies ir padarykite ją derlingą dirvą. Sėti tiesos sėklas. Raskite tiesą, kurią Biblija sako saugoti, ir pasiekite tiesos sėklą širdies lauke iš derlingos žemės, auginkite ją ir neškite tiesos vaisius. Tiesos vaisius. Tiesos vaisius. Projektas. 1. Projektas. Išmesk. 2. Projektas. Nedaryk. 3. Projektas. Laikykis. 4. Projektas. Daryk. Įvei, projektas, daryk. Išmeskite melą iš savo širdies ir paverskite ją gerą žemę. Gyvenimo kelias. Apreiškimas 4:03. Hebrajams 10:20. Judo 1:22. Vieniems, kurie abejoja, būkite gailestingi. Judo 1:23. Kitus bijodami gelbėkite, traukdami iš ugnies, bodėdamiesi net jų kūnų suteršto drabužio. Apreiškimo 2:05. Taigi prisimink, nuo kur nupuoliai, atgailauk ir vėl imkis pirmykščių darbų, o jeigu ne, jei neatgailausi, greitai ateisiu ir patrauksiu iš vietos tavo žibintuvą. Apreiškimo 2:10. Nebijok būsimųjų kentėjimų. Štai velnias įmes kai kuriuos jūsiškius į kalėjimą, kad būtumėte išbandyti. Jūsų laukia 10 dienų priespauda. Būk ištikimas iki mirties ir aš tau duosiu gyvenimo vainiką. Apreiškimo 2:16. Tad atgailauk. O jeigu ne, aš greitai ateisiu ir kovosiu su jais savo burnos kalaviju. Apreiškimo 2:25. Tik tai tvirtai laikykitės to, ką turite, iki ateisiu. Apreiškimo 2:29. Kas turi ausis, te klauso, ką dvasia sako bažnyčioms. Apreiškimo 3:02. Budėk ir stiprink, kas dar yra ir merdi. Aš neradau tavo darbų, kurie būtų pabaigti Dievo akivaizdoje. Apreiškimo 3:11. Štai aš veikiai ateinu. Tvirtai laikyk, ką turi, kad niekas netimtų tavo vainiko. Apreiškimo 3:18. Aš tau patariu pirkti iš manęs išgrynintą ugnyje aukso, kad praloptum, baltus drabužius, kad apsirengtum ir nebūtų matoma tavo nuogumo gėda, ir tepalo pasitepti akims, kad praregėtum. Apreiškimo 3:19. Tuos, kuriuos myliu, aš baru ir drausminu, būk tad uolus ir atgailauk. Apreiškimo 19:05. O nuo sosto nuskambėjo balsas, šlovinkite mūsų Dievą visi jo tarnai ir tie, kurie bijote jo, maži ir dideli. Apreiškimo 22:17. Ir dvasia, ir sužadėtinė kviečia, ateik. Ir kas girdi, te atsiliepia, ateik. Ir kas trokšta, te ateina, ir kas nori, te siseme dovanai gyvenimo vandens.